Yes, who's back? Žodžiu, važiuoju į sporto salę, ten mane nufotkins su dviračiu, o to tą nuotrauką padarys tokį kaip ant kartono plakatą, kad pakabins ant sienos. Ir dabar stengiuosi išvengti visų balų, nes noriu, kad dviratis išliktų sausas ir švarus. Gali būt, kad čia paskutinis mano sezono išminimas. Mane sezonai nesibaigė. Ne, kodėl čia tiek daug balų? Nu, gal kaip tik negrįžt namo išvažiuoti ir viskas, ką? Plius 5 laipsniai, tiek pat, kiek prieš mėnesį. Ir tarp kitko, šiandien yra ta diena, sausio 17, ir lygiai prieš mėnesį laiko aš grįžau į Kauną. Tai tokia simbolinė dienelė. Reikės čia nusifotinti sporto salėje ir pasižiūrėti, kaip mano kūnas pasikeidė per mėnesį laiko, kiek grįžo skysčių ir panašiai. Gerai, pabūk biškį čia, einam į salę. Dabar biškį pasportuosiu, o po to nusifotkinsim. Taip pat, jeigu dar nežinote, nuolaidų kodas Aurimas ir bet kuriam abonementui gaunate 15% Diamond Gym sporto salėje. Per 2 mėnesius priaugau, nu, 2 kg, nes biškį reikia numesti. Atidėsiu dviratį. Reik žemės nupurtyt. Tuoj čia nustatysim tada tą kamerytę. Jo, prieš tos sienos bus geresnė ta nuotrauka. Reikės dabar pats dirbsiu spalvomipsą. A ne? Balerina. Nori? Foto šešė? Kaip smagu ant dviračio. Fotkė gavosi. Biškį pakoreguosim. Galėsim spausdinti. Eina savo, oras pagerėjo. Nes jau pradėjau bėjuot, kad Kaune nėra normalaus oro. Atrodo, išlenda tokia saulė ir po to rūkas. Tai tu nesupranti, geras oras ar blogas oras. Bet dabar jau visiškai prasigėdrinu. Gal išliks iki vakaro. Nes nu ką, šiandien reikia pasiekti Nordkapą. Kažkam prireikia pagalbos. Jau noris vėl sėst ant dviračio ir išvažiuot. Kiek čia praėjo? Šiandien lygiai mėnesis laiko. Po grįžimo jau viskas vėl. Neturiu aš čia ką veikti. Reikėtų šiaip stabdžių susitvarkyti, nes dviratį dabar nelabai yra stabdžių. Tai va, gal bus ir gera proga nuvežti dviratuką į vasarį. Lemba, prisiminiau, kad reikia prisiregistruoti. Nes aš iki šiol dar nesu prisiregistravęs Lietuvoje jokioje vietoje. Aš be gyvenamosios vietos. Ir kad prisiregistruot savo gyvenamą vietą, šiuo atveju mano butas, ne mano, tau reikia nueiti su buto savininku. Šiuo atveju mano buto savininkas yra mano baba,
ir su ją reik nueiti į seniūniją. Ir gavau buto registrą, registruosim gyvenamą vietą. Nu, nesąmonė. Aš jau darau foto. Jo. Gyvenamosios vietos neturinčios asmenų apskaita. 6 mėnesių laikotarpį pagal savivaldybę, kurios teritorijoje faktiškai gyvena įtraukiami benamiai. Neturinčių asmenų apskaita. Nu, tai jo. Nu va, nepavyko prisiregistruoti. Dar benamis. Tai aš išsiregistravau iš gyvenamosios vietos vien dėl to, kad nereikėtų mokėti PSD mokesčio, kuris buvo, neklystų, 38 eurai kiekvieną mėnesį, o dabar pakėlė kainą iki 42 eurų per mėnesį. Tai jo, aš prieš kelionę tą pasidariau, nes man būtų reikėję tada 6 kart 38. Tiek būtų man tekę susimokėti, nes jeigu tu nesi... Nes jeigu tu prisiregistravęs gyvenamą vietą, esi bedarbis ir nesi darbo biržoje, tu tą dalyką moki. Jeigu esi darbo biržoje, tada nemoki. Bet pusę metų būti darbo biržoje per pusę metų nenueiti ją, tai nu, neįmanoma taip. Tu turi vis tiek ten lankytis. Todėl aš tiesiog išsiregistravau. Na, turbūt visi emigrantai taip daro. Bandysim pirmadienį prisiregistruoti. Tai dabar liko tokie, va, man ir darbai pagrindiniai, tai prisiregistruoti. Tada aš dar turiu VŠI Valujevičiaus kelionės, bet nėra pririštos banko sąskaitos prie VŠI-no. Tai reikia šitą dar pasidaryti, užsiregistruoti ligonių kasoje, tada jau galėsiu nueiti pas savo šeimos daktarę, būtų gerai kelieniams padaryti MRT. Nes noriu pilnai įsitirti. Nu, kaip ir nėra kažkokių problemų, bet visgi geriau pasidaryti tyrimus. Ir, žinoma, pasidaryti informacinį lankstinuką apie Misurį ir ką aš planuoju ir panašiai. Ir tada jau su tuo lankstinuku pradėti ieškoti remėjų. Tai ta pati užburta dainelė. Tai iki šito dalyko noriu pirma šitus dalykus basic susitvarkyti, nes, nu, šiuo metu toksai aš, nu, skrajojantis Olandas be gyvenamosios vietos. Tai kai už šitą sutvarkysiu, manau, bus galima rimtai sėsti prie ateities planų, kas iš dalies mane truputį neramina ir jaudina, nes laiko iki vasaros labai nedaug, kas šiaip liko. Vasaris, kovas, balandis, gegužis, 4 mėnesiai, 4,5 mėnesio, tai labai nedaug. Žiūrėsim, kaip čia seksis, bet jokio plano B neturiu, viskas total all in, kaip sakau, tai tikiuosi pagelbės mano socialiniai tinklai, kurio kur, bet Lietuvoje kažkaip visi mėgsta uždyką reklamuotis, tai turint omeny, kad galėčiau reklamuoti įmonę pusę metų kelionėje, kai realiai statistikos kelionės metu ten ženkliai šoktelį ir tikrai daug peržiūros surenka ir daug valandų ir algoritmai geri, tai manau yra adekvatu ieškoti potencialių remėjų, kurie nu, ir prisidėtų adekvačiom sumom, nes daug kas klausia, kaip šitoje kelionėje, tai principė šitoje kelionėje daugiausiai gavau tik tais daiktais, apranga ir viskas. Kas yra fainai, kaip aš buvau visai toksai, kaip čia sakyti, YouTube'iai, Instagram ir panašiai labai žemas, nu ir dabar nesu labai aukštas, bet tikrai aukštesnis koks lygdant koksai buvau, nes sakau, aš prieš kelionę turėjau apie 1000 prenumeratorių YouTube'ai ir šiandien aš turiu 8099, tai bus 9000 prenumeratorių. Tai pas mane per mėnesį būna apie 30 tūkstančių unikalių žiūrinčiųjų, tai yra nauji žmonės, kurie ateina pas mane į kanalą. Ir nuo kelionės pradžios, tai yra nuo birželio pirmos iki šiandien dienos, ne, šiandieną 17, nesvarbu. Aš užaugau plus 7,7 tūkstančio prenumeratorių, 200 tūkstančių per valandų žiūrėjimo, 1,6 milijonų peržiūrų ir per daugiau nei 7 mėnesius aš uždirbau 1795 eurų dolerius plus minusuot visus mokesčius ir panašiai. Tai nu, kanalas augo tikrai gerai ir visai dar auga. Tai yra tie skaičiai, kuriuos aš galėčiau siūlyti savo būsimiems remėjams, kad unikalus peržiūrėtai, tiek peržiūrų, toks laikotarpis, kas manau yra visai neblogai.
Tai čia mes tik tais YouTube platformoje, dar yra Instagram platforma, Facebook platforma. Taip daro Radzevičius su Starkom. Tik pas juos kitos sumos, kiti rėmėjai ir kitokia sklaida. Pas juos dar didesnė sklaida, nes nu, jie gali pasiūlyti televiziją. Aš televiziją nenoriu lys, nes man atrodo televizija yra krentantis dalykas, o socialiniai tinklai yra kylantis dalykas, todėl stengtis pataikyti į skęstantį laivą, nu, man atrodo, yra neprotinga. Na, bet, žinoma, kaip aš sakau, svarbiausia tikėti savimi ir viskas įmanoma. Tai, taip, aš kol kas esu oficialiai benamis. Iki.